duris. Šios atgimimus susirinkome iškilmėmis. Čia Andrianda ir Valdas pradės savo šeimos gyvenimą. Tai yra nepaprastas įvykis. Todėl mes visi sveikiname juos ir linkėdami jiems laimės paremkime nuoširdžią maldą. Melsime visagalį Dievą, Tėvą per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, kad nesiliautų šios sielos pavojus ir visuomet gyvenančius tarpusavio bendrijoje. Amen. Mes norime, kad jūs išsaugotumėte ugnį, kad prie jos galėtų sušilti jūsų patys artimieji ir tegul ta židinys dega visą jūsų gyvenimą. Tegul išviečia jis ir šildo jūsų kelią. Saugokit jį, dažnai kurenkite, tegul jis niekada neužgęsta. Būkit laimingi. Aš Valdas, imu tave Andrianą, savo žmoną ir prisiekiu visada būti tau ištikimas, kai laimė lydės, ar vargas suspaus, kai sveikata atvers, ar lygos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu, te padeda man Dievas. Aš Andriana, imu tave Valdai, savo vyru. Ir prisiekiu visada būti tau ištikima, kai laimė lydės, ar vargas suspaus, kai sveikata atvers, ar ligos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu, te padeda man Dievas. Šiai jūsų priesaika duota bažnyčios akivaizdoje, kai sustiprina viešpats savo malonę ir jūs dosnumą. Niekada nenustok, nes tavo meilė man yra kažkokia neapsakoma, kuri mane be proto žavi.